Lietuvos vyrų mini futbolo rinktinė į Europos čempionatą Juodkalnijoje vešis ne tik žaidėjus. Su rinktine vyks ir teisėjas Gediminas Macevičius. Praėjusiuose pirmenybėse finale teisėjavęs lietuvis turi didelę patirtį. Arbitru dirbti jis pradėjo dar būdamas vaikas. Teisėjo istorija palyginus mano ilgoka, aš pradėjau teisėjauti netgi būdamas vaikas jau, bet aš esu ne vien tik čia teisėjas, teisėjau ir didžiajam futbolio 11-11 ir patraukė čia teisėjauti, nes įdomu buvo, nes mažai aikštelė, mažai žaidėjų ir tempas, didesnis tempas, įdomesnis futbolas, greitesnis, techniškesnis. Ir pasižiūrėjus iš šono visai gražiai, neblogai gražiai atrodo iš tikrųjų momentais ir kodėl gan nepateisiaus. Tai vat ir su Tomu, su vadovu MFLO pasitarėm, kad imsiuos teisėjimo, paskyrė Tomas vyr teisėjų, užėmė tas pareigas, pradėjom teisiaut, suradau dar teisėjų ir taip ir dirbam. Pats mini futbolas, tai yra lengviau teisėjauti mini futbolo rungtynėms negu didžiojo futbolo. Kur yra didesnis malonumas teisėjaujant? Tokio malonumo kaip ir nėra, bet jį galima pasidaryti iš tikrųjų. Jį galima pasidaryti vien bendraujant su žaidėjais. O kuo skiriasi MFL'as nuo didžiojo futbolo, nuo to tradicinio mūsų futbolo, to, kad labai daug kontaktų yra, mažesnė erdvė, mažesnis plotas ir žaidėjai dažniau būna vienas kito arčiau ir yra sunkiau žvelgti pražangą, ranką, nesportinį elgesį, nes viskas vyksta labai greitai ir reikia labai greitai sureaguoti. O didžiajam futbole tu dar turi laiko, tu dar matai galėti bėgti, o čia viskas vietoje, viskas labai staigiai. Tai yra skirtumų ir tas skirtumas yra vienintelis, kad sunkiau čia teisėjauti negu didžiajam futbole. Europos čempionato finalas, tai jau kaip ir labai rimtos rungtynės teisėjauti. Tai ar yra dar kažkur aukštesnis tikslas? Nu, mato, čia šitas mini futbolas Europos dabar, kur vyksta čempionatai, tai yra pati pradžia. Jinai pati pradžia, graži, nebloga pradžia. Aš manau, eis į priekį ir su ateitim yra. Bet šiuo atveju dar nėra tas toksai lygis, kad teisėjautinai dar kažkur jau pasiekimas. Čia yra tik tai pradžia, o ta pradžia jinai yra, kaip sakant, nu, pusė darbo. Bet su laiku manau, kad kodėlgi ne, kažkur tai bus link profesionalaus futbolo daisim. Europos pirmenybės Juodkalnijoje vyks lapkričio 26-30 dienomis.